Sveiki, draugai, čia Rytas Kelyje su jumis ir su manimi. Mėly draugai, Kauno valstybinio muzikinio teatro solistė Marija Rutiniova. Labas rytas. Labas rytas. Kaip tu gyvuoji, papasakok, na, tradicinis klausimas. Visi mano klausytojai tikrai žino, kad Andrius pradeda klausimą su ryto svečiu. Būtent nuo kaip tas rytas būtent mūsų svečiams atrodo. Kaip tas rytas atrodė tau? Šiandien šlapės. Šlapės, ar ne? Nu taip, žliuksėjo po batai suspaustas sniegas, kuris kaip mat pavirsdavo vandeniu. Na, Marija, ar turi pati, pradėdama rytą, kažkokį tai organizmo sužadinimo ritualą, ar ne? Kaip prabundi rytais? Turbūt kaip ir visi, gana banaliai, bet aišku, į dušą, kava. Tai gerti kavą ir, kaip sakyt, apskritai praustis nėra banalu. Nu, yra paprasta, jo, labai gerai. Tai kaip ir visi. Kažkokia labai, labai super ypatingo galbūt neturiu, nedarau jogos rytais, nemedituoju. Bet kas susijęs su mano specialybė, kadangi beveik kas rytą važiuoju į teatrą, tai vyksta garso patikra pas mane. Ir aš dažnai, ir kaip tai atrodo? Tai va, aš labai dažnai pagalvoju, kad jeigu išgirstų iš šono žmogus, tai tikrai atrodytų įdomiai. Bet aš prabundu ir norėdama patikrinti, kaip šiandien mano balsas, ar aš užkimus, neužkimus, kaip. Tai aš paniuniuoju, padainuoju, pasikalbu, paskau labas rytas, labas rytas. Iš tikrųjų, aš va taip patikrinu, kaip mano šiandien balsas skamba. Aš irgi savo kondiciją patikrinu, kai važiuoju čia ir stengiuosi va visą tą kelią nesustojęs šnekėti. Tiesiog su savimi. Nu, Andriau, labas rytas, nu pasižiūrim, veidrodėlis nusistatom, gerai čia. Nu jo, okei, okei. Tai va panašiai yra, aš labas rytas, šiandien padainuosi, nepadainuosi. Nu, tai supratau, tai žodžiu, pasikalbi su savimi, pratempi balsų stygas, ne, ir viskas būna tvarkoje. Kava irgi neprošal. O kaip tu atsidūrėjai ten, kur dabar esi, Kauno valstybinėme muzikinėme teatre? Ar savo gyvenimą nuo pat mažumės jėjai su muzika? Iš tiesų, tai taip. Aš nuo darželio laikų, ir atsimena mano ir tėvai, ir darželio auklėtoje mano, kad visada sakydavau, kad aš noriu būti dainininkė. Bet aišku, niekada aš vaikystėje ar paauglystėje nesakydavau, noriu būti teatro dainininkė. Tiesiog, vat, aš visada norėjau dainuoti. Ir kažkaip, kai jau baiginėjau mokyklą ir nusprendžiau stoti į dainavimą, aš labai stipriai susidomėjau tada teatru. Mane sužavėjo šokis, vaidyba ir aš supratau, kad aš noriu būti dainininkė ne taip kaip va, pop dainininkė kažkokia ar ne, o teatro dainininkė. Na ir įstojau į dainavimą ir surizikavau, nuėjau į teatrą, į atranką, tapti choro dainininkė. Patekau, nors tikrai nesitikėjau, iš tikrųjų nesitikėjau, nes buvau ką tik pradėjusi ir, na kaip sakyt, nei patirties, nei aš dar labai dainuoti ten profesionaliai mokėjau, bet gal kažkaip duota man, aš nežinau. Duota. Tai va, ir iš karto patekau ir pradėjau labai, labai intensyviai siekti tapti solistę. Kas man pavyko. Ir, na, kiek užtrukai pabūti choro artiste? Užtrukau pabūti iš ties 5 metus, kadangi galbūt tai yra pakankamai ilgai, bet mano šitoj sferoj tai nėra labai ilgai. Kadangi aš be to mokslo dar nebuvau baigusi, tas irgi įtakoja labai pas mus. Viskas paraleliai, ar ne, vyko? Taip. Vienas vis. Supratau, ar yra teatre atveju, kai iš choro pereinama į solistus? Be abejo, aš neslėpsiu, aš žinau daug choro artistų, bet, na, kaip sakoma, būna vieni su aukštesniais tikslais, kitiems tiesiog patinka būti scenoje, na, skirtingi požiūriai ir skirtingi tikslai. Ar tu, kai patekai į chorą, iš karto galvoji apie solistas, ar ne? Taip, aš iš karto turėjau, aišku, labai tikslą, tikrai, viziją. Ir labai labai stengiaus, labai to siekiau ir man labai pasisekė iš tiesų, kad mane pastebėjo, davė galimybę pasireikšti tiek teatro vadovas, vyriausias režisierius. Tai linkėjimai jam, žinau, kad jisai klauso. Kestutis Jakštas, beje. Taip. Taip. Tai labai malonu, tai fainai. Tai per tuos 5 metus kiek spektaklių teko tau jau sudalyvauti? O, niekada neskaičiavau. Tikrai niekada neskaičiavau. Iš tiesų, pas mus yra žmonių, kurie rašosi netgi knygutėj. Spektaklių skaičių, aha, kiek spektaklių išdirbo. Aš vat neužsirašinėjau, bet manau, kad kažkur tai, nu, 500 tikrai yra, kokie 500-600. Aina savo. Tai aš galvoju, kad vis tiek per sezoną būna įvairiausių tų spektaklių.
kartais vaidmenys skiriasi, ar ne, taip, ir, taip. Ir ne visada tu atlieki tą vaidmenį ir tavo kolegė arba dubleriai, dubleriai vadinami, jo, atlieka tavo tą rolę. Bet aš atsimenu irgi, kad per sezoną vienas spektaklis, vienas konkretus spektaklis ten išeina 15-20 kartais taip. Kartu. Tai iš esmės, na, tas skaičiukas paskui toks stebuklingas ir susidaro labai įdomus. Iškart klausimas kyla, ar nėra tos vadinamos rutinos? Mes visada, na, kaip žiūrovas visada galvoja, ir aš kiek esu stebėjęs, aš esu matęs tų spektaklių vieną ir tą patį kokį 15-20 kartų irgi, nes man labai patinka teatras iš esmės, bet niekados aš nepastebėdavau kaip žiūrovas, kad, nu, kažkaip galbūt nepilna koja kažkas dirba. Arba atlieka savo vaidmenį. Mhm. Ar pas tave irgi kažkas, nu, kaip sakyti, ar nėra tos rutinos? Kur yra rutina? Vat, norėjau paklausti. Kur yra rutina teatre? Ar jinai yra? Egzistuoja? Aš manau, kad egzistuoja. Egzistuoja, bet kaip kam? Pavyzdžiui, man rutina yra, kad aš visą laiką atvažiuodama į darbą, aišku, kiekvieną dieną mes repetuojam kažkokį skirtingą spektaklį. Na, pastatymo metu tą patį. Vakare spektaklis, kaip ir... Viskas labai taip šokinėja. Ryte ten tu vieną vaidmenį darai, vakare visai kitą. Ir tai išlieka nėra... ta dinamika, ar ne? Taip, išlieka dinamika, bet, pavyzdžiui, aš turiu tikrai rutiną kiekvieną rytą prieš repeticiją. Aš, jeigu mes pradedam nuo 10, aš atvažiuoju 9, praktiškai visada pirma pati, prasidainuoti, pasikartoti tekstą, visą tai, nes aš labai atsakingai žiūriu į savo darbą ir mėgstu scenoje tiek repeticijų, tiek spektaklyje dirbti, kaip tu ir sakėjai, pilna koja 100%. Net jeigu tai yra repeticija, tai vat man rutina yra tas, kad aš visada atvažiuoju prasidainuoti, pakalbėti, atsigerti kavos, vat tame. O toliau ne, aš bent jau man per 5 metus darbo tos dar tokios labai rutinos neatsiradė. Mane vis tiek tas darbas vis dar labai žavi ir jis yra dinamiškas. Ten magija vyksta. Magija, tikrai, tai yra magija. Gerai, tai dar daugiau pozityvo, visiškai netrukus keliamės į muzikinę ir reklaminę pertraukėlę. Netrukus išgirsite Armin van Buuren ir Joshua ir Sunny Days kūrinį. Važiuojam. Supratau, kad aš galėčiau irgi būti tas, kuris įgarsino šitą dalyką. Labas rytas, labas. Dar kol kas nesu dar kitas. Gerai, kažkaip išėjo tema, netiesiog net ir metu mes kalbėjom su mūsų ryto dama, su svečiu, ir tai yra Kauno valstybinio muzikinio teatro solistė Marija Rutinova. Be abejo, žmogus, kai turi labai puikias balsinės galimybės, jo... kaip sakyti, šikštų būtų nuodėmė nepasinaudoti, ar ne? Tai Mariją galima pamatyti ir muzikinėme teatre, ir taip pat išgirsti įvairiausiose reklamose, netgi audio knygą. Visą paketą yra įrašius, surašius ir perskaičius, ar ne? Tad norėjau paklausti, kokiuose projektuose esi dalyvavus, ar ne, būtent su tais. Ir aš, pavyzdžiui, aš prisipažinsiu, aš ir visiems prisipažinsiu, aš žinokit, ką reklamuoju, ten ir nueinu. Tai vat aš norėjau paklausti, ar tave irgi tas paskalmuoja, pavyzdžiui, ar ne? Iš dalies, ne visada, bet jo, ką pareklamuoju, tai mėgstu pati patikrinti irgi. O, pavyzdžiui, apie audio knygą. Ten buvo kažkokie ten kursai moteriškumo skatinimas, ar ne? Ir visi na, taip, ten yra tokios praktikos, afirmacijos moterims, kaip įgyti pasitikėjimo savim, kaip tapti moteriškesne, kaip suvilioti vyrą. Supratau. Ir kaip ir kiek truko tau, pavyzdžiui, įrašyti visą tą dalyką? Nu, pavyzdžiui, valandomis. Ar buvo ilgas procesas? Ilgas procesas, taip. Na, aš net nežinau, valandomis gal kokias būdavo 3-4 netgi valandas mes įrašinėjom, nes daug ten yra tų blokų, daug skirtingų temų. Na, tada sekančio dieną 3-4 valandas, ar ne? Nu, taip. Supratau. Ir ar pasisėmėjai kažko? Pasisėmiau, bet būdavo vietų, kur aš nelabai sutinku, bet tada labai sudėtinga, gaunasi iššūkis, nes aš turiu tą klausytoją, kuriai aš
kalbu, aš turiu įtikinti, nors pati nelabai tikiu, biški apgauti. Nu tai taip, reikia, vis dėlto informacinėme amžyje gyvenam, reikia atsirinkti informaciją, tai čia kas be ko. Taip. Įdomiausi projektai ir be abejo įdomiausi spektakliai, kokiuose esi dalyvavus, koks personažas, pavyzdžiui, buvo tau sudėtingiausias dabar, vat, Marija, dabar dubliuoju jos kūno kalbą, jinai giliai atsiduso, akis įsprogo, galvoja, čia visi kaip ir sunkus. Ką čia sakyt, jo, visi kaip ir sunkus. Taip. Aš tikrai dabar net nežinau, kokį išskirti, nes kol... ne, žinau. Iš tikrųjų, kol kas man labai pasisekė teatre, kad aš gaunu skirtingus vaidmenis, nes kai žmogus pradeda gauti labai panašius vaidmenis, panašaus tipažo, ar ne, tai tada labai visi pradeda kalbėti, o, labai viską labai vienodai daro, nuėjo iš tampa, yra va toks pasakymas. Tai yra labai sudėtinga daryti panašaus pobūdžio vaidmenis, bet padaryti juos skirtingus. Tai man pasisekė, kad kol kas pas mane jie yra skirtingi tai, ir tų pačių spalvų dar pas mane neatsiranda. Kol kas, man atrodo. Tai man labai kilo toks labai, nu nežinau, nebaisus, bet įdomus palyginimas. Va, pavyzdžiui, gerai, kai nesusitapatini su savo personažu, nes, pavyzdžiui, dabar, nu, Mindaugas, nežinau jo pavardės dabar užkirti, bet jam išlipti iš Minedo ir būti rimtam labai sunku. Tai kuo labiau maišosi tie personažai, tuo yra, na, geriau asmenybė, ar ne? Taip. Iš tikrųjų ir negaliu slėpti tai savęs, kartais. Tai savęs nepametei niekur? Ne, savęs nepamečiau, bet įdedu savęs ir tiek, kiek įdedu savęs į personažus, tiek personažo, ne tai, kad įdedu į save, bet kartais pasireiškia. Pasireiškia, todėl, kad tas personažų kūrimas, iš tikrųjų, dėl ko man taip yra įdomu vaidyba, labai atskleidžia spalvas savyje netrastas, kažkokias, vat kuri personažą ar ne, repeticijų metu ir staiga atrandi kažkokį tokį prieskonį savyje, kur pasirodo gal tu net nežinai, kad turėjai. Tada tu jį įdedi į personažą, bet tada tu jį pasilieki ir sau. Ir gali tada nustebinti visus draugus ir netgi padavėja, kuris tave aptarnauja restorane. Parodai kitą veidą. Taip, būni spalvinga ir dinamiška asmenybė. Taip. Ir tada gauni labai daug sekėjų Facebook'e. Nu, čia viena iš opcijų, jo. Nu, tai smagu. Ir, pavyzdžiui, aš turiu savo irgi tokius, gal, sakyčiau, top nutikimus kai kuriuose scenose, projektuose, ar ne, teko irgi padalyvauti. Ar buvo kažkokiu tai... kaip čia pasakyti, tokių atsitikimų, kurie buvo nesurežisuoti, nesuplanuoti ir jie vis dėlto įvyko, bet nieks niekur nepastebėjo. Spektaklio metu? Taip. Mhm. Wow. Kažkaip dabar, va dabar tai tikrai neatsimenu. Per 5 metus, ar ne? Nebuvo kažkokio ryškaus atvejo. Vat su manim asmeniškai ne, todėl kad aš kaip ir minėjau prieš tai, aš turiu labai rutiną pasikartot viską, prasidainuot, pasiruošt, nu labai atsakingai žiūriu viską. Ir pas mane kažkaip netikėtumų tokių, nors iš tikrųjų buvo, vat neseniai, bet toks negaliu pasakyti, kad labai ryškus, bet vos nepavėlavau į sceną renginio metu, pas mus buvo privatus renginys ten ir su žymesniais žmonėm, ir mes rodėm kelis numerius iš spektaklių, ir kai vyksta spektaklis, pavėluoti sceną kaip ir, nu, irgi nelabai įmanoma, bet galima keliom sekundėm ten vėliau, o to renginio metu jau kaip ir ne, viskas pristato ir jau tu scenui, tai buvo, kad aš tiesiai, tai čia praeitą savaitę, iš grimo, kur mane šukavo ir grimavo, tiesiai į sceną tą pačią sekundę, kai mes jau turim pasirodyti. Tai toks truputį buvo stresas. Man taip nebūna paprastai. Tai va čia buvo toks... Tokia šiluma išmuša, ne, tokia iš vidaus. Lengva, jo. Supratau, o kalbant, pavyzdžiui, nu, tu atlieki viską super, duper. Ir žinau, kad, nu, ir būna kartais teatre tokių atvejų, kai, na, pavyzdžiui, dekoracijos nesuvažiuoja, ar ne, tinkamai ir visa kita. Aš, pavyzdžiui, galiu tokį irgi iš posą papasakoti, Juozapaitis, ar ne, mūsų gerbiamas, na, geriausias baritonas, ar ne, taip, Lietuvoje. Taip. Baritonas, taip. gerai, kad, okay. Tai irgi buvo tokia scena, kai jam reikėjo pačiam atsidaryti duris, nors turėjo tos duris atsidaryti. Aha. Tai o tos durys labai sunkios. Ir kai tu turi jau dainuoti ir dar ten pasistumti tokį vieną labai sunkų daiktą, tai aha, viskas taip atrodo, nu, ne visai
taip, kaip turėtų atrodyti. Aha. Tai va, tai tas yra juokinga. Tai tau taip... Sudurim, tarp kitko, sudurim buvo taip. Adam su šeiminėlė spektaklyje yra tokios durys, kurios atsidaro iš dviejų pusių. Ir kitoj pusėj kulisose turi scenos darbuotojai tas durys sulaikyti, uždaryti ir užkabinti kabliuku, nes jos kitaip palaidos būna. Taip. Ir aš jas neva uždarau, bet iš tikro iš kitos pusės jas užkabina. Ir man niekas jų neužkabina. O jeigu aš nueisiu nuo tų durų, jos atsidarys ir viskas pasimatys ten užkulisiuose. Ir toks aš stoviu, o ten prieky veiksmas vyksta ir aš turiu ten eiti priekį, bet aš stoviu, laukiu, baladoju, jau girdžiu, kad jau užkabino. Oi, tai irgi, nu taip, būna streso tokiose situacijose. Tai tokios mažos... Tokios mini-mini. Visien scenos, bet jos... Aš suprantu, kad jos duoda tokį gerą impulsą. Kraujotaką šoktelį į viršų. Taip. Taip pat norėjau, Marija, tavęs paklausti, ar dabar artimiausiu metu, vis dėlto Lietuvos šimtmetis, ar teatras rengia kažkokį tai ypatingą pasirodymą? Aš tiesiog vieną ausim girdėjau ir galvojau paklausti tavęs, kadangi... Taip, mes dabar statome, Kęstutis Jakštas, režisierius, stato operą Jurgio Karnavičiaus Radvila Perkūnas. Tai yra istorinė opera, labai šekspyriška iš tiesų meilės istorija, apie Katkų giminės dukterį Sofiją ir Radvilų sūnų Jonušą, apie jų meilę, ir čia šioje vietoje susikerta bažnyčios, ir tas, kad jie nori susituokti, grėsia karas, bet išvengia jie to karo ir žodžiu, įvyksta tos vestuvės, bet šiaip labai labai graži istorija. Muzika, labai sudėtinga muzika. Iš tikrųjų, labai visi solistai, choras ypatingai susidūrė su sudėtingumais išmokti, nes nėra tokio kažkokio labai melodingumo, labai mažai. Viskas taip eina labai rečitatyviškai. Orkestre faktūra labai labai tiršta, primena, daug kas mes kalbam, kad primena kompozitorių Wagnerį. Ir dabar mūsų klausytas, kuris vairuoja automobilį, galvoja, kas yra Wagneris, kas yra faktūra. Kas yra faktūra. Atsiprašau, aš truputį viskas gerai. Aš matau, kad Marija klimsta, grįžta į savo pasaulį. Grįžta į savo pasaulį. Gerai, paprasčiau. Žodžiu, sudėtinga ta muzika yra iš tikrųjų atlikti, bet aš manau, kad klausytojams turėtų būti įdomu, nes tai bus kažkas šiek tiek kitokio. Ir be to, yra tam tikra mistika šitam pastatymė. Jis buvo pastatytas, šitas spektaklis, tik vieną kartą Lietuvoje ir buvo dingusi partitūra. Ir tai yra? Partitūra, tai yra knyga, kurioje yra surašytos visos partijos, orkestro, solistų, choro, viskas kartu. Viena didžiulė knyga. Dienoraštis, užrašų knygutė ir visi reikiami dokumentai, kad garsas sklistų iš orkestrinės. Taip, ar ne? Taip, ir iš scenos. Taip. Ir ta partitūra buvo dingusi ir mūsų vyriausias dirigentas maestro Jonas Janulevičius surinko iš atskirų partijų, ta prasme orkestro atskiros partijos, smuiko partija, ten fleitos partija, iš tų visų atskirų gabalų jisai, aišku, su tam tikra pagalba viską surinko vėl į partitūrą, padarė tikrai didžiulį darbą. Čia tas pats, kas nepriklausomybės aktą atgal į Lietuvą atvežti. Iš tikrųjų, tikrai kryžiaus kelius praėjo ir surinko viską atgal ir mes gavom iš Karnavičiaus anūko leidimą šiek tiek kažką keisti, jeigu reikia. Ir va, mes tokį ėmėmės tokio darbo ir bus gražu. Tai bus stipru. Bus stipru ir bus gražu. Aš jau jaučiu, toks traileris geras praėjo dabar. Radio bangomis puiku. Ką, eina mūsų laikas į pabaigą, Marija. Galbūt norėtum kažką palinkėti, pasakyti mūsų klausytojams. Aš norėčiau palinkėti saugotis nuo gripo siaučiančio taip siaubingai, nes visi krenta, pas mus teatre karantinas irgi jau. Į emailą gavau laišką su įspėjimu. Tai va, taip. Linkiu visiems laikytis kažkaip tai nesirgti ir geros nuotaikos be abejo. Tai ačiū tau, kad apsilankėjai šį tokį šlapdribišką snieguotą rytą. Net irgi prisijungsiu prie tų pačių linkėjimų. Likite su radijos stotimi kelyje. Aš, Andrius, jau baigiu visus darbus. Po 11 valandos mano kolega Daumantas nieko rimto programoje pasitiks jūs. Likite kartu, būkit saugus kelyje ir be abejo visiems sėkmės. Susigirdėsime jau rytoj paskutinėje darbo savaitės dienoje, penktadienį nuo 7 valandos ryto. Aš sakau ate. Ate, Andriu.